Sveiki, krepšinio gerbėjai. Jūsų dėmesį trumpa savaitės įvykių apžvalga ir pokalbis su Lietuvos krepšinio federacijos generaliniu sekretoriumi Mindaugu Balčiūnu. Labas. Sveiki. Tai pradėkim nuo to, kad ką tik baigėsi vykdomo komiteto posėdis ir kas jo metu buvo svarstoma ir kokius sprendimų prieita. Pagrindinis klausimas, aišku, susijęs su kitų metų biudžetu ir pateikėm projektą, kuris, aišku, buvo patvirtintas, bet kaip ir visą laiką gyvenimas turbūt jį koreguos, bet biudžetas apimtis, kurio, sakyčiau, kelia tokį nu, gerą jausmą dėl to, kad jeigu bendrai kalbant per šiuos metus nuo 21 metų iki 22 galo, biudžetas paaugo faktiškai 1 300 000 eurų, tai visų pirma, aišku, iššūkis buvo išlaikyti tokį patį ir net jį paaugint, tai džiaugiamės, kad realiai tas ir pavyko padaryti pagal bendrą planą. Aišku, dar nežinom visų rinktinių apimčių ir panašiai, labai tikimės, kad moterų rinktinė pateks į Europos čempionatą, kas aišku paaugintų biudžetą, bet tai yra ir mūsų pareiga, kaip sakyti, surasti tą, to biudžeto kažkokias papildomas lėšas. Tai bendras skaičius planuojamas išlaidų yra 3 610 000. Ir tai, aišku, didžioji kaip ir visą laiką dalis eina į rinktinių išlaikymui. Faktiškai vyrų, moterų, jaunimo rinktinė sudaro netoli 2 milijonų, o kiti, aišku, pinigai skirti lygom, bendros sistemos administravimui, atlyginimam krepšinio federacijos darbuotojų ir panašiai. Tai taip, kad, sakyčiau, tai yra laikmečio prasme ir ypatingai mūsų užsibrieštų tikslų kontekste iš tiesų laikymasis grafiko, kaip ir buvom deklaravę, manau, per 3-4 metus mūsų tikslas yra užauginti biudžetą bent iki 4 500 000, tai bus 5 milijono, ir kitų metų, sakykime, tai yra, sakyčiau, bazinės pajamos, žinant, kad planuojam tokius globalius didelius projektus, ypatingai Azijoje prieš pasaulio čempionatą, manau, tikrai neblogų galimybių yra jį turėti didesnį. Pajamos skirstosi sekančiai, tikrai galvojam gauti iš naujai susikūrusios agentūros arba, kaip sakant, švietimo ministerijos padalinio apie 2 milijonus. 1 100 000 manom, kad surinksim iš remėjų ir likusius iš komercinių pajamų. Tai, sakykim, jau kalbant be materialinių vertybių, kurios gaunam ir sakykim, kitokių dotacijų, sakykim, jau nebe pinigais, o tiesiog daiktais ar vandeniu, ko labai daug gaunam dėl lygų ir panašiai, tai aš manau, bendras biudžetas jau su materialiniam vertimu bus apie 4 milijonai eurų. Tai yra solidus krepšinio federacijos augimo tempas, kuris, aišku, nėra paprastai gyvenint, bet kuris privalomas, sakyčiau, su mūsų siekis ir tikslais. Tai jeigu jau eit truputį turinį, tai didžiausias prieaugis, galim sakyti, yra visų pirma, aišku, moksleivių krepšinio lygos. Tai turbūt kokie jų biudžetas auks apie 40% iki 260 000. Visų pirma, tai yra dėl teisėjų atlyginimo arba atlygio kelimo ir tai yra visiškai suprantama ir tai privaloma, sakykime, prie šitos situacijos dėl to, kad teisėjų klausimas bendroji krepšinio sistemoje, sakyčiau, yra galbūt pats aktualiausias šiai dienai. Nes palyginsiu, prieš 10 metų mes turėjom apie 300 licenzijuotų teisėjų, šiemet mes turim po 10 metų, sakykime, apie 120. Tai jau mūsų visas ūkis faktiškai neišsitenka su tokiu teisėjų skaičium. Žinant, kad moksleivių krepšinio lyga dar nusprendė padaryti atskirą divizioną, aišku, čia su mūsų, sakykime, galbūt tokia iniciatyva, tai visos lygos, mūsų nuomonė, visų pirma, turi įgyvendinti pagrindinį ir krepšinio federacijos ir pačių užsibrėžtą tikslą, tai yra daugiametį krepšininkų rengimą, aukšto meistriškumo. Taip sakant, lygos neturi gyventi pagal tiek pinigų, kiek turi, o pagal tiek, kiek reikia gyvenint šitą misiją.
Tai moksleivių lyga kaip didžiausia lyga ir kaip svarbiausia turbūt lyga visoje sistemoje, nes čia pradeda kelią visos pagrindinės mūsų, sakykime, žvaigždės ir talentai, tiek merginų, tiek vaikinų, tai jų sąlygos turi būti visų pirma užtikrinamos. Ir šalia krepšinkų ten auga ir teisėjai, ir treneriai. Tai jų prieaugės yra didžiausias. Reikia paminėti, kad moterų krepšinio lyga iš esmės gavo tiek, kiek reikia. O šios dvi lygos yra socialiai jautriausios. Ir galbūt šiom dviem lygom reikia daugiausiai federacijos paramos ir dėmesio, nes kitos, sakykime, vyrų, moterų lygos, kaip Baltijos lyga, vat atsiranda tokia kaip naujas juridinis vienetas, kaip OKL'as APMA yra pavyzdinė lyga, nacionalinė lyga, puikiai funkcionuoja regione. Sakyčiau, kaip tik tai eina ta kokybės kelimo arba transformacijos kelią, tai tos lygos jos iš savęs komerciškai, sakyčiau, puikiai organizuotos ir parsiduoda savo, sakykime, rinkodarinės visas vertės ir jos tikrai suformuoja solidžiausius biudžetus visoje sistemoje, sakykime, jeigu žiūrėt. O regioninė lyga aplamai, turbūt, jeigu taip pagal pažangą pastarųjų metų, tai jie savo aukščiausius kriterijus kelia dėl to, kad iš esmės jie jau orientuojas į labai modernios ir šio laikiškos lygos organizavimo modelį. Tai tikrai didelė pagarba tiek prezidentui, tiek visai valdybai ir visiems klubam, kurie sutiko solidariai prisijimti tą biudžeto padidėjimą jau savo resursų kontekste ir aišku, mes sudėsim visas pastangas jiems padėti. Tai tas biudžetas, sakyčiau, užtikrina tikrai bazinius poreikius tiek sistemos subjektų, kaip lygų, asociacijų ir panašiai, tiek rinktinių rengimo ir kaip ir šie metai parodė, aišku, turbūt niekada tų pinigų rinktiniam nebus per daug, bet tas bent jau minimalus biudžetas jaunimo rinktinių, kurį mes turėjom, tai yra jau apie 25% padidintas lyginant su 21 metais, tikrai sąlygoje labai neblogų rezultatų, arba gali sąlygoti neblogų rezultatų pasiekimą Europos pasaulio čempionatuose. Aišku, vis laik yra sportas, vis laik yra subjektyvių priežasčių, čia niekad negali būti garantuotas, bet tai, ką federacija privalo padaryti visų pirma, tai užtikrinti tinkamas pasirengimo ir dalyvavimo Europos čempionatuose ir pasaulio čempionatuose tarptautinėse varžybose sąlygas. Tai sakyčiau, šitas biudžetas šiai dienai tikrai atitinka tuos poreikius, lūkesčius ir siekius. Tai minėjai jaunimo rinktinės, tai ko gero vienas labiausiai dominančių klausimų visuomenė, būtent jaunimo rinktinių trenerių skirimas. Tai šis klausimas, ko gero, nukeliamas jau po naujų metų. Galutinis sprendimas, aišku, jau bus po naujų metų, bet čia nėra jokios paslapties. Mes tikrai turim įsivaizdavimą, mes intensyviai konsultuojame su jaunimo rinktinių direktoriumi, Tomu Jasevičiom, jisai su mokyklom ir panašiai. Tas, sakykime, sprendimas tikrai kristalizuojas. Galim paminėti galbūt tokius jautriausius arba aiškiausius iš kitos pusės punktus. Tai reiškia, U16 rinktinės, aišku, treniruostų metų arba nugalėtojai. Reiškia, tuo amžiaus grupė. Tiek merginų, tiek vaikinų. Taip, dėl merginų yra situacija tai, kad galbūt reikia pradėti, kokiu tikslu mes duodam šitą šansą, galim taip sakyti, vykdomasis suteikė tą šansą jaunimo treneriam, tai yra, kad turėt kuo daugiau jaunų specialistų įsiliejančių į tą jau aukšto meistriškumo varžybų kontekstą. Tai jeigu su vaikinais, gal pradėsiu nuo to, kaip ir aišku, yra čempionas ir nugalėtojas ir ten turbūt bus ir skiriamas, jisai vykdomo komitės sprendimu, tai su merginom, sakykime, treneris Kevinas, kaip jau visi žinom, jis jau vienas dalykas turėjo praeitų metų U16 rinktinė ir kitas dalykas, jis jau yra įgyveninęs pagrindinį mūsų siekį, tai reiškia, treniruoja moterų elitinę komandą. Tai čia aš nesimu spręst, bet šioje vietoje gali būti ir daugiau opcijų trenerio skirimui, nes ta, sakykime,
nuostata, jis jau yra arba įgyveninęs, arba tą tikslą pasiekęs. Sakykime, praeit rinktinių kelią, gauti elitinę komandą ir turėti visas sąlygas aukt ir tapt elito treneriu. Tai tokia maždaug kristalizuoja situacija. Su U18, manau, irgi daugiau mažiau turbūt pagal rekomendacijas, aišku, 17 praeitų metų puikiausiai pasirodė treneris Bardauskas ir čia turbūt jokių pokyčių neturėtų būt. U20 yra atviras klausimas, iš tiesų esam numatę kelias pavardės, bet galbūt vėl reikia nuo pagrindinio tikslo. U20 čempionatai dažnai nėra labai, sakykim, taip lengva juos deleguoti stipriausią rinkinį. Dėl to, kad 20-mečiai arba 19-mečiai jau dažnai turi, sakykim, profesionaliosios arba kontraktus arba patirties ir jų galbūt kitą kartą kiti jau pačių talentingiausių kiti tikslai yra ir siekiai va to amžiaus, bet manau, kad ieškosim specialisto, kuris galėtų mobilizuoti mūsų visą va tą 18, 19, 20 metų potencialą, galbūt daugiau koncentruojantis į 19 ir 20 metų amžiaus žaidėjus ir surinkti pačią stipriausią sudėtį, nes tikrai esam 100% įsitikinę, tos kartos potencialas nėra išnaudotas. Tai kaip šiemet jie pasirodė, sakykime, pralaimėdami ketvirtfinalį, tai tikrai neatspindi jų pajėgumo. Koks bus sprendimas? Manau, sausiai jau paaiškės, bet čia labai norėtume, sakykime, bendrą konsensusą rast visai situacijai, kad tie žaidėjai, kurie galbūt dabar žaidžia pas tuos trenerius, sakykime, kurie tikrai turėtų atstovauti tom rinktinėm, prioritetą vasaros metu teiktų rinktinį. Ir tai yra toks, sakau, bendras sprendimas su treneriais, su klubais, su pačiais žaidėjais. Ir čia turėtų, sakykime, sprendimas susikonstruoti. Turim projektą ir pasižiūrėsim, bet galbūt nenorėsim įvardinti. Dabar iš anksto, o su merginom iš tiesų turim tam tikrą problemą, kad varžybų yra daugiau negu žaidėjų. Čia yra mūsų jau ne vienų metų problema ir čia U20 rinktinė, nu, su U19 visai, aišku, 18-mečių karta, su U18 taip pat turim, sakykime, projektinę tokią nuomonę, pasižiūrėsim, ką vykdomasis, o su U20 iš tiesų turbūt bus maža avantiūra, galiu taip pasakyti, dėl to, kad fiziškai to amžiaus ir net jaunesnių žaidėjų nėra pakankamai, ypatingai meistriškumo prasme, tai jau susisiekėm ir su Amerikos mūsų bičiuliais, Aurimu Matulevičiu, kuris labai puikiai žino visą kontingentą. Ir pirmas prioritetas jų 20 rinktinė bus atrinkti ir patikrinti, kiek įmanoma daugiau užsienyje žaidžiančių lietuvių. Tai yra koledžiuose, universitetuose, studijuojančių krepšininkių, kurios su lietuviškais pasais arba su dviguba pilietybė ir panašiai gali atstovauti Lietuvą. Nes U19 karta, kaip žinot, žais pasaulio čempionate, tai iš jų nieko negalėsim, U18 taip nėra pakankamai žaidėjų ir vat mes turim tą situaciją, kuri iš kitos pusės labai tikimės, atvers ir naujas perspektyvas. Kaip vaikinų šiemet gavom tokį solidų papildymą ar pastiprinimą iš, sakykime, užrio krepšininkų, tai galbūt mums pavyks ir merginų atrasti talentingų, kurios galėtų ir save pasibandyti ir aišku, padėti įsilaikyti arba net kovoti dėl aukštesnių vietų, sakykime, A divizionų. Na, žinant tai, kad mes jau esam gavę 24 metų 20-mečių čempionatą, A divizionų čempionatą Lietuvoje, tai tiesiog galbūt leidžiam savo šiek tiek surizikuoti, ne ta prasme, kad bet kokiu atveju mes grįšim į A divizioną prie
bet kokio rezultato, sakykime, šių metų, nes kitais metais mes jau esame organizatoriai. Tai šiuo atveju du tikslai, tai reiškia patikrinti Amerikos lietuvius ir atrasti iš tikrųjų trenerį, kuris nebijotų imtis tos misijos, dėl to, kad jeigu taip žiūrėti, tai pat sąrašą jis tikrai didelio optimizmo nekelia. Tai va, kas dėl jaunimo rinktinių, toliau, aišku, moterų didžiulės viltis, kad mes vėl būsime Europos čempionate, na, o vyrai, aišku, turi jau dabar faktiškai planą sudėlioja, kaip pasiruoš pasaulio čempionatui. Na ir grįžtam trumpai į praėjusią savaitę tavo vizitą FIBA būstinėje Šveicarijoje, tai pradžioj be abejo iškilminga Jurgitos Štrimikytės Virbickienės įtraukimo į FIBA šlovės muziejų ceremoniją, kaip apskritai praėjo šis renginys. Aš manau, kad neįlynis pačios Jurgitos įvertinimas ir labai malonus įvertinimas Lietuvos krepšinių. Reikia suvokti, kad tai buvo sprendimas parinkti 5 žaidėjas viso pasaulio kontekste, kurios, kaip FIBA skelbė 22 metais moterų krepšinio Taip. Metais, būtų inauguruotos į šlovės muziejų. Ir tai, kad viena iš 5 žaidėjų ir Lietuvos, tai yra, kaip sakau, pačios Jurgitos talento įvertimas ir sakyčiau, organizacijos, kaip krepšinio federacija, visos Lietuvos. To, kad pastaruoju metu tiek FIBOS prioritetuose, tiek Lietuvos krepšinio federacijose prioritetus moterių krepšinis yra faktiškai pirmoji vieta. Dėl to, kad, na, galbūt FIBA plačiau žvelgia į tokį moters parodymą sporte ir savirealizacijos, nu, mes visų pirma, aišku, norim sportinį rezultatą atstatyti. Tai reiškia sugražinti rinktinę į elito grupę, Europos pradžiai elito grupę. Ir šiuo atveju, sakyčiau, labai optimistiškai nuteikė pastarasis langas, kai rinktinė fantastiškai atrodė, bet dar maloniau tai žinoti ir matyti pačių žaidėjų motivaciją žaisti už rinktinę, nusiteikimą ir atidavimą jėgų ir talentą. O talento, kaip ir buvom tikri, rinktinė turi tikrai pakankamai, kaip minimum, patekti į Europos čempionatą. Aš tik tai galbūt labai trumpai pasakysiu, nes pats detaliai aiškinau, kokios galimybės yra patekti ir, nu, aišku, pats optimistas su nuo optimistinio varianto, tai reiškia, pateks iš 10 grupių po pirmą komandą, pirmą vietą ir tada 4 antros vietos, bet iškart patikslinu, kad iš 10 grupių yra 2 grupė, kur žaidė Rusija ir Baltarusija. Iškart FIBA patvirtino, iš šių grupių antros nepateks. Tai reiškia, mes jau turim 8. Ir kaip FIBA ir pati pasakė, kad jeigu organizatoriai taps grupėse antri, tai tos grupės vėlgi nepateks antros vietos, dėl to, kad jos jau yra čempionato dalyvės, tai reiškia Izraelis ir Slovenija. Ir jeigu pasižiūrėsim šiai dienai, ir Izraelis ir Slovenija stovi antrosi vietose. Tai 6 lieka. Lieka 6 ir jeigu mes Ukrainą įveikiam ir sakykim, daugiau jokių surprizų grupiai susikaunam su Prancūzija. Tikrai, čia jau ne tik teoriniai šansai, bet, sakyčiau, tikrai normalų šansai patekti, ko aš labai noriu ir aišku, labai linkiu mūsų rinktiniai. Tai, matot, labai sutapo viskas. Ir tikrai FIBA žino mūsų žingsnius dėl moterų krepšinio vystymo, tai reiškia visų pirma, kibirkšties sugražinimas Europos taurės, Drusininkų centro įsteigimą, na, Jocitės ir jos puikios komandos triumfą, žodžiu, 18 čempionatą. Taip, kad labai daug tokių gerų naujienų apie moterų krepšinį. Ir aš manau, kad jos tikrai padarys tokį jau ilgalaikį gerąjį poveikį moterų krepšinio plėtrai Lietuvoje. Mes, aišku, pats projektai kaip stipresnė, aš kur viską dabar fokusuom į gerą atranką, turim infrastruktūrą, sakyčiau, jau sukurtą centrų, trenerių ir panašiai, taip kad situacija paruošta tam, kad jinai realizuotus jau pirmom pergalėm. Tai tikrai labai tikimės, kad taip ir vyktų. Taip pat FIBA centrinės valdybos posėdžio metu buvo pratesta sutartis su FIBA generaliniu sekretoriumi Andrėsu Zakliu, net iki 2031 metų. Tai iš tiesų ilgą laiką lieka vadovauti šis asmuo ir ką tai reiškia Lietuvai ir koks tai
pasaulio krepšinio vadovas jūsų akimis? Ja, gal reikia pradėti nuo to, kad bendrai tos pasaulinės turbūt organizacijos, jos šiek tiek kitokiais modeliais valdomos, galbūt dėl to globalaus dydžio, nes, na, jeigu taip jau žiūrėti net teisiškai, tai vienasmeniai valdymo organai, na, pagal Lietuvos, kaip minimum įstatymus, jie visą laiką turi rotuotis, net mes kadencijas ribuojam ir limitus ten metų ir panašiai, tai FIBOS situacija yra kitokia ir dabar, sakykime, net galbūt neanalizuojant pačios valdymo sistemos kaip FIBOS, bet žiūrint į asmenybę, tai aš sakyčiau, na, niekada turbūt neturėjom tokių puikių santykių su pasaulinė FIBA. Noriu pasakyti, kad mes kaip federacijos atstovai gana dažnai sulaukiam tiesioginių skambučių iš FIBA vadovo, generalinio sekretoriaus, su sveikinimais, su paklausimais ir palinkėjimais. Ir tai rodo labai betarpišką bendravimą, kad ir paskutinio vizito metu buvom susėdę pasišnekėti, kaip sekas, kokie mūsų norai, siekiai. Ir tokio aš nepamenu artimo bendravimo niekada. Jeigu taip žiūrėti jau į buvusias kadencijas ir tai labai gerai nuteikia. Tai reiškia, kad FIBA organizacijai nebėra kažkokia ten astralinė būtybė, kur visi girdėjo, bet nieks nematė. Bet čia, žodžiu, gali bet kada nuvažiuoti, pasišnekėti ir ras sprendimus. Tai čia tokia galbūt santykių pusė. Kita pusė yra finansinė pusė. Tai galiu pasakyti, kad balansas finansinis tarp federacijos ir FIBOS jau ženkliai pliusinis. Jeigu aš pamenu, dar tais laikais tekdavo prieš 10 metų pagrindę apmokėti FIBOS sąskaitas atsiųstas, tai dabar mes iš tikrųjų turim jaunimo projektų rėmimą, mes turim tam tikrų televizinių teisių, mokesčius jau mums, sakykime, nedidelius, bet vis tiek jau yra kažkas pradedama apie tai galvoti. Ir mes turim jaunimo rinktinių rėmimą, sakykime, ir jau šiemet vėl buvo padidintas rėmimas nuo 8 iki 9 tūkstančių. Kiekvienai rinktiniai jaunimo ir dabar, na, galbūt FIBA ir daugiau nori padėti federacijom, bet federacijų, sakykime, kokybės standartų suvokimai yra gana skirtingi. Nu, kaip pavyzdys pasakysiu, prieš 19 metų pasaulio čempionatą buvo skirta federacijom papildomi pinigai būtent žaidėjų gyvenimo sąlygų, keliavimo sąlygų, draudimų ir panašiai užtikrinimą. Tai aišku, kai kurios federacijos, ypatingai, jau čia ne Europos kontinento, labai greit tos pinigus, kaip ir sakė, panaudojo savo gerovę, o žaidėjai gyveno gal po 2 ar 3 kambariuose. Tai šiuo precedentu FIBA pasakė, federacijos mažiau gaus pinigų, bet mes jau pats užtikrinsim tą standartą, dėl to, kad pasaulio čempionatą kaip galbūt ir futbolė yra, nori padaryti pagrindinių pasaulinių krepšinių renginių. Ir sakyčiau, kad turbūt neblogai sekas tą realizuoti, jau matant tą susidomėjimą, matant, kad čempionatas yra organizuojamas jau ne vienoj šaly, o keliuose, matom, kad atranka yra aplamai visa komunikacija link čempionato vyksta faktiškai 2 metus ir visos, sakyčiau, labai objektyviai atsisijoja komandos. Na, tiesiog FIBA suprato, jog viskas yra jos rankose ir, sakykime, jau olimpinės žaidynės, aišku, visi mes suprantam jų vertę, aukso medalio vertę ir panašiai, bet FIBA nori, sakykime, būti savo pajamų arba savo dalies šeimininkai, finansinės dalies. Ir šiuo atveju ir televizinės, ir organizacinės teisės pasaulio čempionatų yra FIBOS rankose ir sakykime, tą maksimaliai išnaudos, bet ne tik savo, bet ir federacijų naudą. Tai šiuo atveju iš tiesų labai pozityvios tendencijos, žinant, kad jau krepšinio federacijos įvairių šalių, asociacijos ir panašiai gauna
sakyčiau, gana ženklė sumas, na, galbūt krepšinio federacija nėra tai ženkli, bet, pavyzdžiui, pasižiūrėti mažesnės, ten, nežinau, jau tokias kaip Armenija ar Moldova ir panašiai, jos jau irgi gauna ten 100 000 ribose, sakykime, tas dotacijas, kas tokiai federacijai yra labai nemažai. Tai tas kontaktas yra tiek su vienas meniu, kaip sakyt, valdymo organu, kaip generalinio sekretorijų Zakliu, Andrėja puikus, bet ir, pač, ir tas institucinis kontaktas, sakyčiau, irgi labai puikiai nuteikia. Ir šiuo atveju turbūt jau priklauso nuo kiekvienos federacijos, kaip organizacijos saviraiškos, kiek tu nori tą kontaktą išnaudoti ir sakykime, savo augimui ar bendrų projektų vystymui. Tai mūsų pagrindinė tema buvo pokalbio apie 27 metų Europos moterų krepšinio čempionato, kas irgi labai puikiai tinka į va, šitas pastaruosius įvykius moterų krepšinio plėtrai ir tuo jie labai džiaugiasi. Su kuo organizuosim dar nėra atskleidžiama, bet nu, nenorim galbūt skubėti, bet matyt, kad FIBOS filosofija ir rekomendacijos yra čempionatą daryti per kelias valstybės dėl dviejų aspektų, dėl finansinės naštos ir dėl bendro populiarinimo, sakykime, tai turim apsikalbėję su viena šalim, va čia netolima, kaip sakyti, ir norim visus patvirtinimus gauti iš jų ir tada galėsim pristatinėti šitą idėją. Tai, kad tu gali betarpiškai spręsti šios klausimus būtent su aukščiausiu pasaulinės FIBOS vadovu, tai yra labai puikus pavyzdys. Na, o ką dar įdomaus kalbėjai ar sutarėjai prie vakarienės stalo su kitų federacijų vadovais? Na, dabar, aišku, pagrindinė tema yra FIBA Europe rinkimai 2023 metais, berods kovo ar gegužės balandžio, turbūt kažkas bus asamblėja. Ir yra kol kas du oficialūs kandidatai, tai yra Ispanijos krepšinio federacijos prezidentas Garbajosa, Jose Garbajosa ir Jorge Garbajosa ir Jean-Pierre'as Stiutat iš Prancūzijų. Na, labai įdomi dvikova, dėl to, kad ispanai su prancūzais, taip sakyt, daug kur jie kovoja ir čia prancūzą jau du kartus turėjom Lietuvoje, sakykime, su savo programa, ispanas irgi buvo vasarą ir dar atvažiuos. Tai aišku, net suprantant visam kontekste, kad šitie rinkimai, nu, tokie daugiau simboliniai galbūt, dėl to, kad pati FIBOS valdymo sistema dabar yra tokia, kad realiai valdymas centralizuotas pilnai, o tai yra FIBA, turi visas sprendimo teisės visų pirma yra perkeliamos į kontinentinės organizacijas per jau nebe generalinius sekretorius kontinentų, o vykdančiosius direktorius, kuriuos skiria irgi FIBA. Tai kitaip sakant, kad tiek valdyba, tiek prezidentas tampa tokios simbolinės figūros, kurios galbūt ten sprendžia jaunimo, ten čempionatų vietas, dar kažką. Tai aišku, vykdo tam tikrą krepšinio vystymo misiją ir panašiai, bet net nežiūrint į tai, vis tiek svarbu, kas reprezentuos Europą, dėl to, kad kontinentinis prezidentas įeina į pasaulio FIBA valdybą ir čia jau visi klausimai. Tai sakykime, šiuo atveju labai smagu matyti, kad ši kampanija, nu, truputį sukasi vertybinį tokį pasirinkimą, kad galbūt, jeigu seniau labai taip pragmatiškai visi žiūrėdavo, kaip čia gausiu tą vietą, negausiu, ten valdyba dalindavus ir panašiai, tai dabar, kai jau tos valdybos, sakau, pats prezidentų, tokie simboliniai, tai daugiau tokį, netgi, sakyčiau, filosofinį lygį pereina, jo, kaip mes turėtumėm gyventi. Tai ir nuo to galbūt ir kristalizuojas, kai ne kiekvienas per savo poziciją tik tai žiūri šitos rinkimus, bet į bendrą, kaip krepšinių vystymą, dėl to, kad šitie sprendimai, sakykime, prezidento rinkimo jau nebeduos tiesioginės naudos, jau yra pilnas kontaktas su centrinė organizacija FIBA. Tai jo, dabar ta diskusija iš vis, kaip krepšinis turėtų ateityje atrodyti, kaip krepšinio federacijos turėtų atrodyti. Ir čia vėlgi labai priklauso nuo šalių ir tikrai daug bendraujam čia,
ypatingai su aplinkiniam federacijom ir aišku, tas noras yra kažkaip formuot šiaurės rytų ir centrinės, galbūt net Europos poziciją su tom šalim. Ir kaip matot, parodė ypatingai paskutinis Europos krepšinio čempionatas, kai skaičiai krepšinio jau artėja prie futbolo, nu pavyzdžiui, Kiolno šitą grupę paimt, per dieną jie, sakykim, tai parduodavo iki 40 tūkstančių bilietų. Tai čia yra labai rimtas pareiškimas, suprantat, net futbolui, nes jau tas 40 tūkstančių ir futbolė netrodo kažkoks tai mažas skaičius. Tai suprantat, kai yra tokie precedentai ir tarp kitko, vat, mes jau kitą savaitę turėsim tarptautinį krepšinio kongresą Vilniuje ir ten vokiečiai pristatys visą savo, vadybinę patirtį krepšinio. Eurobasketo, jo. Tai bus labai įdomu paklausyti. Ir čia yra turbūt didžiausias proveržis, suprantat, vakarų šalių krepšinio organizatorių galvose, kad krepšinis visai buvo kaip podugra kažkokia. O dabar net vokiečiai patys pamatė, kad tai yra labai solidus sporto renginys, jau ne tik tai, kad atskiros sporto šakos, bet bendrai sporto, pretenduojant į labai solidžius skaičius. Tai tikrai vokiečiai labai gerai uždirbo iš to čempionato visų pirma, reikia pasakyti, ir uždirbo, nesakykime, rėmėjų valstybių ar panašiai, bet iš žiūrovų, kas yra turbūt toks atspindys, kiek vienas ar kitas renginys reikalingas rinkai. O žinot, kad ta rinka yra futbolo rinka, tai tokie skaičiai ypatingai nuteikia optimistiškai. Tai, žodžiu, vat tokia vertybinė diskusija sklando prieš rinkimus. Aišku, bus renkama į FIBA, mes irgi deleguosim savo atstovą, sakykime, į tuos rinkimus, bet tai jau nueina beveik į tokį antraplanį, nes visi jau pradeda žiūrėti, kaip bendrai gyvensim, o ne kaip kiekvienas atskirai gyvensim. Jeigu pažiūrėti, ar Prancūzija, ar Ispanija tikrai turi labai solidžius biudžetus kaip organizacijos, ir aišku, ir jų patirtį galim panaudoti, bet jos jau vis tiek bando savo patirtį perkelti visą Europą ir manau, kad ta patirtis labai gera ir sakykime, tai vėl dar vienas toks, sakyčiau, proveržio taškas krepšinį ir manau, kad tie rinkimai bus labai geri visiems. Vienas ar kitas laimės čia nereiks spręsti dabar, bet abi šalis yra to šalis, kurios eina ne kažkokiais visiškai pragmatiškais asmeniais ar tiesiog vienos šalies interesais, o padaryti krepšinį Europoje dar stipresnį. O precedentai jau yra, praktika yra, patirtis yra, tai taip, kad manau, kad labai, labai teigiami procesai. Tai už ką mes balsuosim, dar nežinom šiandien dieną. Dar nežinom, balsuosim už geriausią kandidatą. Tai ačiū už komentarą ir geros dienos. Ačiū labai.